Dar visai neseniai trečiajame mikrorajone įsikūrusio Visagino edukacijų centro teritorija buvo aptverta žema betoninė tvora, tiksliau tvoros liekanomis. Likusiomis pakadaise šioje vietoje buvusio vaikų darželio. Nuo tada Sedulinos gatvės 49 esančiame pastate buvo įsikūrę kūrybos namai, o tada po neformaliojo švietimo reformos edukacijų centras. Tvora ne tik nustojo atlikti savo funkciją, bet ir tapo nereikalingu urbanistinio interjero objektu, gadinančiu jo išvaizdą. Todėl Visagino savivaldybės administracija priėmė sprendimą ją demontuoti. O 2022 m. spalio 18 dieną buvo pasirašyta sutartis su UAB Vaigas dėl tvoros ir jos konstrukcijų demontavimo. Savivaldybės teigimu, praėjusią savaitę rangovas ne tik išardė demontavo, bet ir suremontavo 4 arkas, kurios buvo išsaugotos kaip urbanistinio dizaino elementai. Bendra darbų suma pagal sutartį siekia 9300 eurų. Savivaldybė išreiškė padėką rangovui už atliktus darbus, pažymėdama, kad anksčiau ši Visagino įmonė, kurios direktorius Gintautas Daukantas, atliko draugystės progimnazijos stadiono tvorosdžio demontavimo darbus. Taip pat atliko šaligatvių tiesimo autobuso stotelėse ir kitose miesto vietose rangos darbus. Pastatysime autobusų stotį ir sveikatinimo kompleksą pirties ir baseino pagrindu už prieinamą kainą. Toks buvo Žaliųjų partijos 2018 m. rinkimų kompanijos šūkis. Artėja nauji rinkimai. Ir jei su autobusų stotimi viskas tvarkoje, jis statoma, tačiau dabar akivaizdu, kad pirties Visagine atgaivinti neketinama. Daug metų sporto centro valdytas ir naudotas Taikos prospekto 23 pastatas dabar grąžintas savivaldybei. Iš pradžių jo panaudojimui jokių planų rengiama nebuvo ir mero žodžiai, pasakyti šių metų balandį, nesužadino vilties dėl šio pastato išsaugojimo. Pasiteiravome mero, ar yra kažkokie planai dėl šio pastato panaudojimo. Į ką jis atsakė, kad tikriausiai reikėtų pripažinti, kad tokių nėra. Tiesiog bus ruošiami dokumentai ir vyks paieškus tų, kam šis pastatas reikalingas. Todėl kilo klausimas, ar esant perspektyvai, jei šio pastato niekam neprireiks, jo irgi gali laukti griovimas? Meras teigia, kad kaip bebūtų apmaudu, jis šį pastatą lankė su mažiausiai 10 investuotojų, kurie norėtų investuoti mūsų mieste, įkurti spa centrus, kažkokias sporto ar fitneso sales ir taip toliau, bet visada skambėdavo ta pati frazė. Jei tai būtų tiesiog tuščia aikštelė, tada mes čia investuotume, statytume savo. Tačiau dabar situacija pasikeitė. O Orlandas Galagus, atsakydamas į gyventojų klausimus, gana konkrečiai nubrėžė Taikos prospekto 23 pastato perspektyvas. Anot jo, tai gali tapti funkcinės zonos, kuri apima Visagino, Zarasų ir Ignalinos savivaldybės verslo atstovų biurų. Lėšų pastato rekonstrukcijai, o tai yra keli milijonai eurų, galima gauti iš ES struktūrinių fondų. Visgi pravartu būtų priminti, kad šiuo metu yra modernizuojamos buvusio verslo inkubatoriaus pastatas, taip pat iš dalies skirtas verslo atstovams įsikurti. Darbų apimtis, kad šis pastatas atitiktų aukštus energinio naudingumo standartus, jau viršė 1 000 000 eurų, iš kurių 340 tūkstančių gauta iš valstybės kaip ilgalaikė paskola. Erlandas Galagus taip pat pažymėjo, kad be biurų ir darbo vietų verslo įkūrimo pastate planuojama atkurti pirčių ir baseino darbą, tačiau atkurti pastato pirminės paskirties, o būtent pirties, greičiausiai nėra būtinybės. Akivaizdu, kad su tuo nesutiks daugelis miesto gyventojų, kurių netenkins pirties problemos sprendimas saunų ir baseino pavidalu. Tačiau Žaliųjų partijos politikai gali pasakyti, kad pažadą iš dalies įvykdė. Taikos prospekto 23 pastato rekonstrukcijos planai dar toli gražu neįgyvendinti. Juos dar reikia įtraukti į funkcinę zono strategiją ir gauti finansavimą. Džiugina tai, kad Taikos prospekto 23 pastatą ketinama išsaugoti ir būtų puiku, jei rekonstrukcijos metu nenukentėtų jo vidaus interjeras. Nors, žinoma, teks pasukti galvą, kaip verslo centre įsikomponuos linksma pirties mozaika su vantomis ir dubenimis.
Bet viskas įmanoma, jei yra noro, juo labai, kad saunas ir baseina buvusios pirties pastate ketinama išsaugoti. Lapkričio 17 dieną Visagino kultūros centruose Dolinos parodų salėje vyko parodos, kuri turėtų sudominti visus meno mylėtojus atidarymas. Paroda vadinasi Lietuva skirtingų tautų menininkų akimis. Эта выставка имеет свои корни с 19 года. Во время карантина Pasak projekto kuratoriaus Valerijaus Seriogino, ši paroda savo šaknis turi jau nuo 2019 metų. Karantino metu, pasiūlius Klaipėdos kultūros centrui, buvo organizuota paroda Daugiatautė Lietuva, skirta Lietuvos nepriklausomybės šimtmečiui. Parodos koncepcija – pristatyti skirtingų tautybių autorių darbus ir parodyti, kaip tautinės kultūros įtakoja dailės ir meno vystymasi Lietuvoje. Paroda gavosi labai įdomi, tačiau dėl pandemijos jos nepavyko surengti daugelyje miestų, todėl buvo nuspręsta ją atgaivinti šiais metais. Paroda savo kelionę pradėjo nuo Lietuvos sostinės Vilniaus ir keliauja po Lietuvą. Dabartinė jos stotelė – Visaginas. Parodos rengėjų teigimu ji išskirtinė tuo, kad po vienu stogu pavyko surinkti apie 70 tautybių menininkų darbų. Daugelis autorių yra Lietuvos dailininkų sąjungos nariai. Parodų salėje galima pamatyti 2016 metais Lietuvos kultūros šviesuolių pripažinto Anatolijaus Tiško, kurio tris darbus įsigijo Tretjakovo galerija Kūryba. Parodoje pristatyti vieno paklausiausių Lietuvos dailininkų Arvido Kašausko paveikslai. Visuomenė turėtų sudominti ir Stanislovo Pliaugo darbai, atspindintis senojo Vilniaus mitus ir legendas. Vladimiro Pustovojaus drobės, šis menininkas pelnytai vadinamas Lietuvos sostinės istoriku. Michailas Saugojanas yra dailininko marinisto Ivano Aivazovskio palikuonis. Parodoje galima pamatyti ir jo darbus. Uzbekų meistrai pristatė originalias instaliacijas iš Vilnos. Parodoje eksponuojami ir vienos garsiausių pasaulyje Ošibana techniką dirbančios autorės Tatjanos Mazajevos darbai. Tai savotiška floristikos kryptis – paveikslo atlikimas iš gamtinių, prie sudžiovintų medžiagų, gėlių žiedlapių, žalių ir geltonų lapų, augalų stiebų ir sėklų. Tarp parodos dalyvių ir mūsų miesto menininkai – Andrėjus Denisenko, Vėra Civenkova, Olesia Davidovskaja. Paroda Lietuva skirtingų tautų menininkų akimis Sedulinos parodų salėje vyks iki gruodžio vidurio. Nepraleiskite progos susipažinti su tikru menu.